Labas rytas. Girdis ir paukščių garsų. Ir viena kita mašinytė gali pravažiuoti. Bet tikiuosi girdit tuos čiulbėjimus, rytinius paukštelio čiulbėjimus. Saulė teka. Antras Velykų rytas. Per video gaila neužadžiat. Koks gaivus kvapas, drėgnumas. Tiesiog tokia palaima. Pakilo plūkas paukščiai. O ten neįtikėtina, žalytis porelė antyčių. Varnenukas žalytę turškėsi, obaliukų ieško. Visi čia. Tarša kažkokia. O, bulkos gabalėlį rado. Labas rytas, saulelė. Žaluma, gaivuma. O ten antytės. Jeigu čia antytė ir antinas, tai tenais mielai įsitaiso būrėjai žuvėdra. Antiniukai, labas rytas. Einam pažiūrėti tą būrę žuvėdrą. Eina savo, žalia šlapia, batai šlapia. Žalėdra. At geras rytas. Troleibusai važiuoja. Mašinų vos porą pravažiavo. Va, žuvėdras pakilo. Kaunas, vidury, Lietuvos. O žuvėdrų klegesys kaip prie jūros. Linkėjimai visiems. Gražaus ryto, gražios dienos, laimingai.